Šiame klausime atsiskleidžia labai daug dalykų, tačiau aš išskirsiu tik tai keturis. Tai pirmas dalykas, kad jūs gyvenate netiesoje su savimi ir jūs savo meluojate, kad jūs neturite nuoskaudų tėčių, nes yra įsitikinimas, kad jeigu myli ir gerbi, tai negali turėti nuoskaudų. Tačiau iš jūsų sakinio ir toliau visų konstrukcijų yra matosi, kad jūs turite nuoskaudų tėčiui, tačiau jas užgniaužiate ir bijote jas pripažinti. Antras dalykas yra jūsų fantazijos ir lygiai taip pat jūsų lūkesčiai. Sakote, kad aš žinau, kad tėtis mane nuvertina, tačiau greičiausiai jūs iš tiesų nė karto tiesiai šviesiai nepaklausė tėčio akis, ar jisai jūs nuvertina ar ne. Nes čia iškyla dar vienas dalykas, kad tėtis nekeltų jums lūkesčių ir tam tikrų dalykų, jeigu jis nematytų jumyse potencialo. O jeigu tėtis mato potencialą ir jisai skatina jūs eiti, liūdėti link to potencialo, kuriai šiai dienai jo akimis atrodo, kad jūs prašikinėjate, tai pasakysiu, jisai ir stumia į tą pusę. Ir tai nereiškia, kad tėtis jūsų nemyli, ar tai tėtis jūs nuvertina. Ir ketvirtas dalykas tai yra tai, kad jūs dar vis gyvenate vaikiškoje pozicijoje, nes vaikiška pozicija yra tada, kai aš noriu kažkam kažką įrodyti. Ir kol jūs neužsiauginote to vidinio stuburo, kuris yra, tos nejaučiate vidinės ašies, jūsų tėvai jūs auklės, nes jie matys jumise pasąmoningai dar tiesiog vaiką, o jūs tada toliau pyksite ir sakysite, kad jūs nuvertina.